Sveiki visi, šiandien filmuojam naują video. Ir aš sergu, tai jeigu kažko nesuprasi, tai aš sergu. Čia jūs matot, jūs matot ate. Ir šiandien su daugybė lietuviškų logotipų aš darysiu labai panašiai ir aš bandysiu juos pakeisti kažkaip. Jie tikriausiai atrodys Žiūrėsim blogiau, šitą video. Nes nelabai ir tuo pačiu aš juos visus vėliau pristatysiu kitiem youtuberiam. Man biškį lagina. Va, Jie gerai. tikriausiai atrodys blogiau, nes nelabai ir tuo pačiu aš juos visus vėliau pristatysiu kitiem youtuberiam. Žiūrėkit, aš jums parodysiu savo kanalą, įsirašykit. Ir, va, žiūrėkit, va, matot mano kanalą, va. Nueikit į YouTube, įsirašykit mano kanalą ir pamatysit man visus video ir beje paspauskite laiką ir subscribe. Šitas geras. Jeigu ateini Nes ir prie kiekvienos prekės logotipą, ar imi šitą agurką už 20 eurų tavo 20 centimetrų? Ir dabar aš žinosiu, kad jie nori iš manęs paimti pinigus. Žinos? Norfą. Gerai, ką čia iš viso reiškia? Kam iš viso čia tie lapeliai? Ai, čia kažkaip atrodo, kad augaliukų čia priaugino. O, daug geriau. Nor, sol. Pala, ne, galim padaryti dar kitaip. Kad būtų paprasčiau žmonėms suprast, ką reiškia norfa, aš padariau taip. Čia kaip tik žmonės nesupras, ką tu turi omeny. Ai, nesuprantu, ką reiškia norfa, tai aš pakeičiau iš šitokį. Aš šiandien parduotuviai mačiau mėsos vytintos ir galvoju, ne, kažkas čia ne taip. Bernų dešra. Aš galvoju, kam reikia tų žodžių? Tie paveikslėliai viską paaiškina. Dabar žiūrėkit, vytinta mėsa, viskas aišku, ne? Vytinta, nu tu kur? Gerai, kad neherbinta. Gal biškį reikia jums priartinti, kad pensininkai žiūrėtų. Kaip tu sugalvoji iš viso tokius dalykus, galiu paklausti? Ai, neseniai buvau nuvaręs į iki ir žiūriu, o, vytinta dešra. Why? Na, atrodo visai paprasčiau. Na taip. Net nepadyk man sakyti, kad yra paprasčiau, nesąmonė ten buvo. Bet čia jau ne logotipas, čia jau tiesiog tekstas vytinta. Jau vėl tau reikėjo. Toliau, Maxima. Aš nusprendžiau, kad Maxima metas užsidaryti. Jos yra per daug. Kiekviena kampe, kur tik eini Maxima. Mikutavičius dainuoja Maxima. Džiazu irgi tik apie Maximą dainuoja. Gal dabar geriau mane girdėsit. Maxima logotipą pakeičiau, žodžiu, sujungiau dvi firmas. Todėl nuo šiol jinai nebe Max ima, bet tu Max imi. Aš toks genijus. Bet čia jau kolebas gaunasi, bet jeigu... Nu gerai, šį kartą tą dantų pastą palikim gal. Ta prasme, mane galėtų įdarbinti šitie. Aš sujungčiau visas kompanijas į vieną. Čia kaip Teo plus Omnitel, va. Čia buvo per Asterixą ir Obelixą. Jums netrodo, kad tiesiog per daug kompanijų yra už to pasaulyje. Su Valentino dienom. Gerai, jazz chipsai. Toliau turim visų mėgstamus jazz chipsus, bet po galais kas tai prašo? Jeigu aš dabar būčiau 60 metus, ne, kurie aišku jų chipsų neperka, aš tada skaityčiau jazz. Mes turim pakeisti į kažką, ką labiau žmonės pažinotų. Jazz. Beveik atspėjai iš tiesų, taip. Jazzu. Tu, what? Gerai, tada net nesi problema su šituo alkoholiniu alamu. Aš nuvarau prie jūros, aš pamatau švyturį ir aš užsinoriu gerti. Žinot, ko aš niekad nematau paukščių, nes paukščiai greitai išmirs dėl globalinio atšilimo ir panašiai. Esu vėl namuose. Todėl mes skelbiam naują firmą. Kodėl čia erelis? Palauk, čia vidurys, neturi būti to erelio, ištrinkit į lauką. Aš pakeičiau į šitą. Va. Jau, paukščiuką. Ir dabar rašom vidurys. Jau yra firma. Ai, čia elektroninės knygos. Nu, ką padarysi, gerai, bus dvi firmos tada tokias pačias. O, koks gražus paukštukas. Okei, nu čia dar normaliai. Tas, žinok, geriausias, kas buvo. Kadangi mes darom labai simple logotipus šiais laikais, reikia padaryti, kad jis atrodytų pieštas. Nu, va, žiauriai gerai atrodo, ne? Net nežinau, koks čia paukštas, bet gerai jų. Čia vidurys, genijų. Delfi logotipas. Nu jau, šitas daug geriau atrodė, gal jį pakeitė. Žiūrėkit. Šitas logotipas atrodo per daug paprastas. Aš matau, kad mes ir Ir dabar šiek tiek jį nukirpsim, kad gautųsi kas Delfi. nori, gali parodyti savo kompiuterį. Delfi.
taip ir galvoju, kad tu šitą padarys, man čia pirmas dalykas. Delfinas visą. Jo, gal. Atsiprašau, ką aš šitą padariau. Delfinas. Jo, ir čia nėra delfinas, bet čia yra delfinas. Na taip, Kėdainių konservai. Aš kadangi konservatorių nepalaikau. Na, aš nedaug detalių čia pakeičiau šitam. Oh my god, aš kol pamačiau, ką tu pakeitei. Kėdainių vandenį. Aš to net neištariau per visą tą laiką. Galėjau ir agurką padidinti. Tas agurkas, jo lapai kai kiauš. Kaip manai, ką aš šičia pakeičiau? Tomantų majonezas. Šitaip. Nu ir galų gale visų mėgstamas. Oi, čia ne tas. Nu, žinoma, kaip mes be meo apseisim, ane? Ai, o kas čia toksai? Čia tikriausiai mano tėvo lemba. Gerai, kadangi česnakinis gal bus taip paprasčiau. Vai, toks dalykas apšiai egzistuoja? Nu, česnakinis meo, jo. Ne, čia degraduoja pasaulis. Esi ragavęs? Jo, vakar. Prieš naują. Prieš naują? Nesi valgęs? Ko, valgys česnako? Pasižiūrėk, daug geriau atrodo. O, Bet čia ne česnakas. Ne, čia morozas. Ką? kur tu matai česnakinį? Ašiku. Su Domantu. Dar tu pačiu pagalvojau, Lietuvos vėliavą reikia pakeisti. Nes ta prasme šitos spalvos kažkaip nejasnos. Geltona, tai saulė. Bet saulės dabar nėra, aš literaliai dabar tiesiog po lietaus tamsoj. Dabar 3 valandos dienos aš niekur nematau. O, šitam tai nėra saulės foto. Medžiai yra iškirsti ir aš bėgsiu nuo armijos, tai pakeičiau Lietuvos vėliavą į šitokią. Bet man atrodo, toks yra, čia plagijavimas, žiūrėk. Ne, man rodos, yra per daug vėliavų tokių. Bet, tai taip aš dabar Lenkas? Na. VMI, ką čia VMI veikia? Gal taip palikim geriau. Jo, manau, tai bus gerai. Nusprendžiau pakeisti šitą tiesiog į šitokį logotipą. Taip. Bus valstybinė inspekcija, nes mokesčių mums nereikia. Kad visiems geriau būtų. Kad tiesiog mokesčių nebebūtų, ne? Na tai. Su šitos tinku. Su vieninteliu. Žiūrėk. Tai čia. Aš mane užduoti klausimą, jeigu aš Baigęs. užduoti. Ir visiems ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvau aš ir... Nepanorėčiau dabar. Gerai.